visiškai net pažinau savo komandos išėjusios aikštelę pirmus du kėlinius. Akivaizdu, kad kai kurie žaidėjai apie save jau galvoja labai labai gerai, nes sužaidė kažką neblogai, kažkur kažkokį MVP gavo. Ir gavosi taip, kad Dzūkija pabėgo 20 taškų, virš 20 turbūt buvo ten ne vienu metu. Ir džiaugiuos, kad sugebėjom grįžti. Tačiau, tai, kad buvo pirmoji pusėj, tai aš kaip treneris turiu prisimti atsakomybę, kad nesugebėjau numatyti to, kad kai kurie žaidėjai, reiškia, gali šiai taip atsipalaidavę. Ir nesugebėjau paruošti tinkamai komandos varžybų pradžiai. Bus ką veikti. Po pertraukos į rungtynes leido sugrįžti pakeista gynybos sistema? Be jokios abejonės. Pakeitėm gynybos sistemą ir to praktiškai tik to dėka grįžom į rungtynes. Nesupratau, jeigu sąžiningai, ką veikia pirmoji pusė teisėjai aikšteliai. Tai, ką jie fiksavo ir nefiksavo, buvo visiškas atsišniuravimas, mano supratimu. Aš dabar turbūt baudą gausiu už tai, ar ne? Kokį šitą susiglės dabar, aš nežinau. Bet tai irgi prisidėjo prie to, kad mano jaunimas pasimetė ir vieni pasimetė, kiti iš pasipūtimo turbūt nesužaidė taip, kaip reikėjo. Per jautrus esam, negalim taip stipriai reaguoti į teisėjų klaidas. Užsiminėt apie pasipūtimą, kas ten nutiko antrajame rungtynių kelinėje su Zacharu Vedišėvu, galbūt galite pakomentuoti? Nežinau, negirdėjau tiksliai, bet su juo bus atskira kalba apie tai. Kas vis dėlto rungtynių pabaigoje neleido iškovoti tos pergalės, atrodo, jau perėmė iniciatyvą? Pataikė du labai sutingus tritaškius iš toli, iš 9 metrų ir tik dėl to mes nelaimėjom. Laimėtos varžybos. Visumoj labai skūstis negali, nes laimėjai varžybas. Ir tuo pačiu norėčiau ir pagirti vyrus, kad žaidėme, kontroliavome, viską pildėme iki trečio kelinuko, ką reikėjo, dar trečio kelinuko truputį. O paskui nustojom pataikyti. Jie pasikeitė gynybą, bet nepasiteisinimas krepšinėje, jeigu nepataikai, tai tada gaunasi, kad reikia apsiginti. Bet tuo pačiu mes neapsiginėme. Reiškia, mes turime sekančiose varžybose galvoti, kaip mums užpulti prie pasikeitimus ir kaip apsiginti tokioje ekstremalioje situacijoje. Pagrindinė problema po pertraukos buvo suprastėjęs pataikymas? Labai. Jie pakeitė gynybos būdą ir mes laisvi nepataikėme. Įsivaizduokite, kad mūsų beveik identiška statistika ir buvo labai gera, sakysim, po dviejų kelinukų. Ir antrą kelinuką mes, aplamai mes matyti iš toli negalėjom įmesti taškų, nei vienas žaidėjas. Ir aišku, jie automatiškai visi suspaudė, keitėsi ir to reikėjo ir laukti. Kas rungtynių pabaigoje vis dėlto leido išlaikyti tą, nors ir trapę, tačiau vis dėlto keturių taškų persvarą? Gal kantrumas gale, aišku, ir dar pasisekė, kad neįmetė iš pokrepšio, kad nusėmėm kamuolį. Vienu žodžiu, kova iki galo, tai leido mums laimėti varžybas. Ar ties kur galbūt reikėtų sudėti akcentus prieš atsakomą į mačą Lietuvoje? Neleisti tiek daug kamuolių nusimti po savo krepšių, tai čia turbūt vienas iš pagrindinių. Ir atkreipti dėmesį į Kazakausko metimus, kuriuos jisai padarė tikrai. Mes iš jo nesitikėjome tokių metimų. Dar galim truputį? Jo, galim. Aš vis tiek, mes laimėjom varžybas ir būtų labai malonu, kad dzūkai ateitų į salę ir palaikytų atsakomosiose varžybose. Būtų labai malonu visi sumatyti į salę ir kad palaikytumėt. Ačiū, dėmesį.